Sveiki, aš Gustavas Jankauskas ir kaip visada sunkiausia yra pradėti. Daugelis jūsų mane tikriausiai pažįstat iš 9 proto industrijos laidos ir būtent po šitos laidos mums su Eriku, laidos vedėjui, kilo tokia mintis padaryti papildomą atskirą rubriką, kurią aš dar papildomai pasakočiau apie kai kurios svarbius klausimus, su kuriais susiduria verslininkai, pradantis verslininkai, esantis sėkmingi ir netokie ir samdomi vadovai. Tai būtent apie tai aš ir kalbėsiu. Dabar kitas buvo klausimas, kaip pavadinti šitą rubriką, kai aš klausiau draugų, pažįstamų ir artimųjų, 80% atsakymų buvo pavadinti Gustavo enciklopedija. Tai nusprendžiau, kad geriau tegul būna tiesiog be pavadinimo rubrika ir jeigu viskas bus gerai, jeigu jums patiks, ką aš darau, jeigu man patiks, ką aš darau, pavadinimą sugalvosim. Šiandien mes pakalbėsime apie tai, apie patį svarbiausią dalyką. Bet kokia organizacija prasideda ir pasibaigia žmonėm. Tai šiandien mes pakalbėsim apie tai, kaip teisingai, gerai, greitai ir protingai priimti žmonės. Ir kada su jais atsisveikinti. Visų pirma, pradėkime nuo to, kas turi atrinkinėti žmonės. Jeigu būtų galima duoti vienareikšmišką atsakymą, tai svarbiausia, kad tai būtų verslo savininkas arba aukščiausio lygio vadovas. Jeigu to nepavyksta padaryti, pakalbėkime šiek tiek labiau struktūriškai. Kiekviena organizacija yra bent jau 3 lygių žmonės. A, B, C. Kai kur yra dar blogiau, dar žemesnio lygio žmonės. Aš atsiprašau, kai taip kalbu, bet tai yra tiesa. Mes vertinam čia, aišku, darbinės savybės. A lygio žmonės yra vadinamieji performeriai, tie, kurie daugiausia padaro, kurie daugiausiai siekia ir kurie nori tiek savo sėkmės, tiek organizacijos sėkmės. B lygio žmonės yra tos kategorijos žmonės, kurie užima daugiausiai pozicijų bet kokio kompanijai ir jie dažniausiai yra patenkinti status quo esama situacija. Jokiais būdais negalima leisti B lygių žmonėm atrinkinėti darbuotojų. Pasakysiu paprasčiau. Dažniausiai, nors tai yra labai svarbu, tuo užsiima bet kas, išskyrus aukščiausio lygio vadovus, kurie sako, aš neturiu tam laiko, tai užima labai daug pastangų ir taip toliau. Bet jūs turite daryti tai patys. Tai yra svarbu todėl, kad klaidų taisimas prastai atrenkant darbuotoją visą laiką kainuoja daugiau tiek laiko, tiek pastangų, negu investicija jo ieškant. Jeigu jūs patys negalite, neturite laiko kaip vadovas arba verslo savininkas atrinkinėti darbuotojų, duokite tai daryti patiem geriausiam savo darbuotojam, patiem aukščiausio lygio performeriam. Manęs kažkada paklausė, net asistentus, taip net asistentus, net tvarkytos valytos, jeigu kažkas jas vis dar samdo. Taip, aš galėčiau pasakoti istoriją, kaip valytoja, būtent valytoja, yra organizacija padarius 10 000 eurų nuostolių. Dabar, dėl ko tai yra svarbu? A lygio žmonės visą laiką norės priimti tokius pačius kaip jie, arba geresnius už save, nes jie nebijo konkurencijos, jie nebijo iššūkių, jie nori aukti ir tobulėti. B lygio žmonės, jie labai dažnai bus patenkinti tuo, kas yra, ir labai dažnai nenorės priimti geresnių save, arba tiksliau niekada nenorės priimti geresnių save, vien dėl to, kad jie sudarys A, jiems konkurenciją, B, parodys jų pačių vidutiniškumą. Dėl to labai aiškiai apsibrieškite, kas pas jūs yra A lygio žmonės, kas pas jūs yra geriausi performeriai ir tik tai jiems leiskite daryti atrankas. Antras momentas, ko ieškoti kandidatę, kai jūs pradate atranką, kokių savybių. Dažnai mes panyram į CV ir pradedam uždavinėti standartinius klausimus arba labai stipriai komplikuojam paiešką. Iš esmės, mums reikia ieškoti tik 3 dalykų, 3 savybių, jos turi būti visos pas žmogų. Tai yra energija, žmogus nori daryti, jis kupinas jėgų ir entuziazmo, intelektas, žmogus turi proto ir supratimo, kaip tą savo energiją panaudoti. Ir trečias – komandinis darbas. Visos šios savybės yra vienodai svarbios. Komandinis darbas reiškia tai, kad jis su energija ir protu dirbs komandai, kartu su komanda, ne tik tai dėl savęs. Labai dažnai mes darom išlygas, galvom, ai, nu jis labai protingas, gal truputį prie tinginio, bet užtat labai protingas. Tai papasakosiu dabar apie kiekvienos savybės nebuvimą ir kuo tai yra blogai. Žmogus, kuris stiprus komandiniam darbe ir protingas, jis gali būti tiesiog protingas, malonus tinginukas. Žmogus energingas, komandiškas, bet be intelekto,
bus, atsiprašau, išsireiškimą, durnius su iniciatyva. Taip, jis bus smagus, kompanijos siela, viskas, visi mėgs, jis daug darys, bet kas iš to gausis, labai didelis klausimas. O tikriausiai, kad būtent pats nemalniausias elementas, pati nemalniausia kategorija yra tie žmonės, kurie yra protingi, energingi, bet yra nekomandiniai žaidėjai. Ir jūs iš karto turėsite užprogramuotą problemą organizacijoje. Tai dar kartą pakartoju. Energija, intelektas, komandinis darbas. Visos šios trys savybės. Dar viską labiau supaprastinant, galima prieiti prie vienos paprastos aksiomos, kuri angliškai skamba taip. Have a character, train the skill. Visų pirma, žmonės samdykite dėl požiūrio, dėl jų energijos, dėl jų noro, o įgūdžiai atsiras. Nei vienas iš mūsų negimė mokėdamas, nei vienas iš mūsų nepradėjo bet kokio darbo jį idealiai mokėdamas. Darbo patirtis dažnai yra neadekvatus dalykas, nes situacija ir pačios rinkos visur yra dinamiškos. Daug svarbiau yra teisingas charakteris, teisingas požiūris į darbą. Taigi, have a character, train the skill. Jūsų A lygio žmonės atėjo į atranką, žino, kokių savybių ieškoti, atsiranda kur kas įdomesnis klausimas. O kokius klausimus uždavinėti? Kaip išvengti tų šabloniškų? Kokia jūsų darbo patirtis? Kuriuose matote po 5 metų? Kokia jūsų didžiausia stiprybė? Kokia silpnybė? Ir tada visa atranka, visas tas pokalbis būna toksai teatras, spektaklis, kur visi tiesiog užduoda klausimus, nes jos reikia užduoti, o kandidatai jos atsako daugiau mažiau standartiškai, nežino, kad toje klausime bus užduoti. Ir dar blogiau yra tai, kad paprastai visiems būna nuobodu tokiuose pokalbiuose, nes tiesiog vyksta toks apsišaudimas standartiniam frazėm. Mano nuomonė yra du patys geriausi klausimai, kokius galima užduoti. Pirmas klausimas yra paprašyti kandidato papasakoti, kas jam iš tikrųjų labai patinka, kuo jis žavisi, koks jo hobi, pomėgis. Ir kandidatas sako, pavyzdžiui, dailė, tapyba. Jūs sakot, puiku, papasakyt man daugiau apie tai. Dabar šito klausimo nauda yra tokia. Pirma, tu sužinai, ar kandidatas iš viso kažko domisi. Nes tikriausiai, jeigu nesidomi niekuo, arba nežinau, televizorių pažiūrėt, tai tikriausiai yra pirma raudona vėliava, kad nieko iš šio gero tikėtis nereikia. Antras dalykas, kai jis pasakos apie tai, kuo jis domisi, jūs galėsit pasitikrinti ir pamatysit, kiek giliai jis to dalyku domisi, kiek iš tikrųjų tai yra jam svarbu, ne tik tai jis pasako, kad gražiai skamba. Ir trečias dalykas, pats svarbiausias, labai tikėtina, kad ir jūs sužinosit kažką naujo. Tai reiškia, per pokalbį jūs patikrinsit kandidatą, jo entuziazmą, jo energiją, jo intelektą ir tuo pačiu metu patys sužinosit kažką naujo. Antras klausimas, kuris yra šiek tiek toks klastingesnis, bet irgi labai įdomus. Jis skamba taip, papasakojot, su kokia viešai pripažinta tiesa jūs nesutinkat. Uždavę šitą klausimą sužinosit kelis dalykus. Pirma, koks pas kandidatą kritinis mąstymas ir ar jis apskritai yra. Antras dalykas, koks jo yra pozityvumas, negatyvumas, nes jeigu pradės kandidatas sakyti, mano nuomonė viskas yra valdoma slaptų organizacijų, kurios yra pasidalinusios pasaulio ir taip toliau, tai tikėtina, kad su tokiam sąmokslo teorijom jis tik tai jos tik tai bujos ir turės tendenciją vystytis. Ir trečias dalykas, galbūt patikrinsit jo ir psichologinę būklę, nes jau kaip kai kurie mūsų Seimo nariai tiki tokiais dalykais kaip psichotroninis ginklas ir panašiais, tai jeigu jis jums pradės pasakoti tokius dalykus, jums užsidegs kita raudona vėliava, kad galbūt su tokiu žmogumi nereikėtų turėti nieko bendro. Tai vat būtent du šitie klausimai. Pirmas, kas jums iš tikrųjų patinka? Antras, su kokia viešai pripažįstama tiesa jūs nesutinkat. Uždavinėdami šitos klausimus, jūs atkreipkite dėmesį ir apskritai žiūrėdami kandidato elgesį, atkreipkite dėmesį dar į keletą dalykų. Pirmas, savaime suprantama, ar jis ateina pasiruošęs. Ar jis bent kažką pasidomėjo apie jūsų įmonę, poziciją. Antras dalykas, ir man šitas atrodo labai labai svarbu, ar kandidatas užsirašinėja. Nes kai ateina žmogus, ir sako labai dažnai, va, dar norėjau kažką jūsų paklaust, bet pamiršau. Tai kodėl tu neusirašai? Tai tu parodytum visai kitokių požiūrį, atėjęs su popieriaus lapu ir užsirašęs tris klausimus, tu parodai, kad tu rašeisi. Ir antras dalykas,
tu tikrai nepamirši. Trečias dalykas, tu užsirašysi tai, kas yra svarbiausia. Šiaip yra auksinė susitikimų taisyklė, visiems čia galioja, tiek į atrankas eina, tiek ne, į jokį susitikimą neiti be popieriaus lapo ir rašomosios priemonės. Ir trečias dalykas, man čia tokia irgi dar yra viena raudona vėliava, kai kandidatas klausia, o ar daug žmonių pas jūs aplikuoja? Aš visą laiką sakau, o koks jums skirtumas? Jeigu žmogus klausia, mano nuomonės yra neatsparus konkurencijai, nelabai atsparus kritikai ir šiaip nelabai stiprus. Nes jeigu tu tiki, kad tu esi pats geriausias, nu, tinkamiausias kandidatas, tau nėra jokio skirtumo, kiek bus kandidatų. Vienas, du, penki, šimtas, tu vis tiek užimsi tą poziciją, nes tu geriausias. Jeigu tau tai rūpi, reiškia, gal tu taip tikiesi, kad vat gal prasilysiu, nes konkurencija nebus didžiulė ir taip toliau. Žmogus bijantis konkurencijos nėra geras pasirinkimas, nėra geras variantas. Kai sužinot iš kandidato atsakymus į visus jums rūpimus klausimus, jums patiems jam išėjus reikia atsakyti į vieną esminį. Be to, ar jis turi tas tris esminės savybės, kurias minėjau, tai esminis klausimas yra toksai, ar jis pakels bendrą kompanijos organizacijos vidurkį, ar jis bus geresnis negu vidutinis, ar jo atėjimas pakels organizaciją, nors truputį, nors vienu mažu laipteliu aukštesnį lygį. Jei taip, gerai, jei ne, nereikia. Niekada nereikia priimti žmogaus, kuris bus toks pat arba silpnesnis. Kiekvienas žmogus turi kelti organizaciją bet kokią į aukštesnį lygį. Tai, kaip svarbu yra priimti žmogų darbą, yra labai svarbu žinoti, kada žmogų galima arba reikia atleisti iš darbo. Tai mes dabar trumpai aptarsim, kada būtinai reikia atsisveikinti su žmogum. Aišku, visų pirma, bet kokiam žmogui, bet kokiam darbuotojui visada reikia suteikti antrą šansą. Mes visi darom klaidų, svarbu, ar žmogus norės ištaisyti. Tai antrą šansą reikia suteikti. Tačiau čia reikia padaryti nustatyti kelias aiškias ribas. Pirmoji yra ta, nustatyti, koks yra žemiausias organizacijų toleruojamas elgesys ir koks yra nebetoleruojamas. Nes reikia labai aiškiai suprast, kad organizacijoje žemiausio lygio toleruojamas elgesys labai greitai tampa norma. Pasakysiu paprasčiau. Įsivaizduokite toks būtinis pavyzdys, jūsų kompanija dirba 20 žmonių ir vieną dieną darbuotojas, pavadinkim jį Petru, ateina valandą į darbą pavėlavęs ir matosi, kad vakar stipriai gėrės. Bet taip stipriai, dar toks su lengvu girtumu, va taip, kad taip jau būtiškai pakalbėt. Ne? Nu, visi ha-ha-ha pasiekia, taip toliau, nu, sako, nu, kam nepasitaiko, taip, ir lygtai tas viskas ir praeina. Petras atsiprašo. Kitą dieną, arba po savaitės, kitas darbuotojas, vadinkim jį Marija, ateina darbą pavėlavus pusę valandos. Tiesiog. Ir jūs sakot, nu, žiūrėk, Marija, vis tiek darbas prasideda, pas mus iki 9 visi renkamės, tai gal galėtum, jis sako, palauk. Tai praeitą savaitę Petras į darbą atėjo girtas, valandą pavėlavęs, ir jam nieko nebuvo. O dabar aš pavėlavau pusę valandos ir mane čia skalbėt. Kažkokie nevienodi standartai pas jūs. Taip? Dėl to reikia nusit aiškią ribą, kurios darbuotojas negali peržengti. Ir kitas dalykas – suprasti, kad kai jūs tik tai pradėsit toleruoti va, tokį neleistiną elgesį, kurio negalima toleruoti, jis netrukus taps norma. Tai nereiškia, kad žmonės visi pradės taip elgtis, bet jie pradės galvoti, jeigu jis daro taip, tai aš galiu daryti bent tai. Čia kokio prekybinio organizacijai. Iš mano įdomios ar kai kuriais atvejais skaudžiai juokingos patirties. Kažkas vogdavo, kiti žinodavo, tai ką darydavo, jie irgi vogdavo, tik tai truputį mažiau. Ir kai tu sakydavai, taip, hebra, jūs vagiat, jie sakydavo, jo, aš vagiu, nu, bet taigi labai nedaug, va tie tai daug daugiau vagiat, tai kodėl jūs dabar mane varat ir puolat. Taip? Tai veda prie kitos labai aiškios aksiomos, kad bet kokio organizacijoje, organizacija yra kaip grandinė. Grandinė yra stipri tiek, kiek yra stipri silpniausios grandis. Kai jūs turite tokią pat silpną grandį, ar tai būtų darbuotojas, ar tai būtų procesas, labai greitai gali visa grandinė sutrūkti. Iš to prasidės daug didesnės problemos, daug didesni nesklandumai. Kai manęs klausia, nu, aš nežinau, ką daryti. Nu, lyg ir gerai, bet ir nervuoja. Lyg ir reikėtų atleisti, bet kažkaip vat, nežinau, ką daryti. Tai, sakau, tada reikia atsakyti labai paprastai ir aiškiai savo į vieną klausimą.
Jeigu tas žmogus ateitų pas jūs ir sakytų, žiūrėkit, aš noriu išeiti iš darbo. Ar jūs apsidžiaugtumėt, ar bandytumėt jį sulaikyti? Jeigu apsidžiaugtumėt, viskas aišku. Jūs jau žinote atsakymą, jūs jau žinot, kad čia yra problema, jūs tiesiog norit, kad kažkas kitas įspręstų jūsų problemą. Bet savo problemas visų pirma reikia įspręsti pačiam. Taigi, jūs paprastas pratimas čia. Savaitgaliui, darbo dienos vakarui, pasiimi sąrašą savo darbuotojų ir sakai, aha, vat kuris iš jų, jeigu išeitų, aš apsidžiaugčiau. Nu ir jeigu tokių yra, tai nereiškia, kad tokių turi būti, bet jeigu tokių yra, viskas aišku, su jais jums jau dabar reikia atsisveikinti. Nes tikėtina, kad čia yra problema, kuri jam išėjus arba atleidus tik tai išryškės. Tuo pačiu, jeigu jūs žinote darbuotojus ir matot pas jūs yra tokių darbuotojų, kurie, apie kuriuos sakot, jeigu jie tik tai išeitų, bandytų išeiti, aš jas bandyčiau bet kurią kainą sulaikyti, reiškia, juos reikia saugoti ir užsiimti atitinkamom prevencijos priemonėm. Taigi mes taip trumpai ir aiškiai praeinam pirmą šios rubrikos segmentą. Kaip priimti darbuotojus į darbą, kaip juos teisingai ir paprastai atsirinkti, nekomplikuojant paties proceso. Ir antras, taip pat labai svarbus klausimas, kada juos atleisti, kada su jais atsisveikinti. Aš tikiuosi, jums patiko, jei taip, duokit žinot visais įmanomais būdais ir mes šitą rubriką pratęsim, vystysim ir kiekvieną kartą darysim, kad būtų įdomesnė, geresnė ir gražesnė. Ačiū uždėmesį, iki kitų susitikimų.